Labadiena, čia TV3 pavakario žinios apie dienos naujienas trumpai. Esu Kristina Leknaitė ir dėkui prisijungusiems. Į Lietuvą ateina kaitra. Jau šį savaitgalį temperatūra šoktels net iki 37 laipsnių. Kai kurie žmonės džiaugiasi ir ketina toliau mėgauti saulę prie vandens telkinių. Tačiau medikai įspėja, esant tokiems karščiams didėja infarkto, insulto rizika, o patirti saulės smūgiai gali baigtis ir mirtimi. Artėjant kaitros bangai kondicionierių pardavimai palyginti su praėjusią savaitę šoktelėjo net 15 kartų. 26 laipsniai šilumos ir saulėtas dangus vilniečius išviliojo iš namų. Žmonės prie Žaliųjų ežerų gaudo kiekvieną vasaros akimirką. Super, tai geriausia vieta Vilniuje, mes čia su vaikais ateinam. Šitą žinokit, ką veikti namuose, tokių labai geras oras. Vaikai išvažiavo su seneliais į Latviją, tai mes čia pramogavom juos su žmona dviesi. O štai kai kurie saulės ir privengia. Vilnietis Andrius su vaikais pasistatė palapinę šešėlyje. Truputėlį saugomės, nes vakar buvom ganėtinai trumpai, bet labai pasijautė saulė. Tačiau netrukus vasariška šiluma gali virsti tikra kaitra. Mat sinoptikai prognozuoja, jog artimiausiomis dienomis temperatūra gali kilti net iki 37 laipsnių šilumos. Tokia temperatūra Lietuvą pasieks pirmadienį. Šeštadienį termometrai rodys iki 33 laipsnių, o sekmadienį iki 36. Yra aktyvi karščio pernaša šiuo metu iš pietvakarių Europos. Dienos metu ta situacija bus ganėtinai pavojinga. Sinoptikai skaičiuoja, jog didžiausias birželio temperatūros rekordas išmatuotas Kaišiadorių stotyje 2019 metais. Tada siekė beveik 36 laipsnių šilumos. Tikėtina, kad šitą rekordą galima pasiekti. Karšta, niekur pasislėpti. Vandenį pilna buvo žmonių, o ką veikti? Žinokit, aš nesisaugau, aš tiesiog tikiu, kad viskas man geriausiai kaip yra. Tai nei aš kuo tepuosi, nei saugausi ir man viskas tvarkoja. O gyventojai, pasak prekybininkų, tiesiog šluoja kondicionierius bei ventiliatorius iš parduotuvių. Palyginom praeitą savaitę su šią savaitę, tai pardavimai pakilo 15,5 karto. Specialistai įspėja, kad šilumai šoktelėjus iki 39 laipsnių organizmas senka, darosi silpna, didesnė rizika susidurti su sveikatos problemomis. Gali netgi sukelti ir infarktą, ir šilumos smūgį, ir paprastai jau pats nesėkmingiausias atvejis gali baigtis net ir mirtimi. Specialistai ragina dažnai gerti vandenį, o ne alkoholį ar saldintus gėrimus, vengti tiesioginių saulės spindulių, dėvėti galvos apdangalą, šviesius drabužius ir kuo daugiau laiko praleisti vėsiose patalpose. Taip pat primena niekada automobilyje nepalikti vaikų, senjorų ar gyvūnų.